Sveiki bičiuliai, šiandien yra rugsėjo 15 diena, be 10:06 ryto, einu į darbą, į statybvietę šiandien nutariau paimti kamerą su savimi kartu ir pabandysiu pafilmuoti ką nors, parodysiu, kom gi aš užsiimu tose statybose. Na kągi, mes jau beveik prie pat statybvietės, užvažiavome į Lidlą, žiūrėkite kokie vaizdai atsiveria, televizijos bokštas, tai kaip jis tikė atrodo. Visa šviečiantis toksai jau beveik prašvyto, dabar yra beveik 7 valandas. Kągi, nusipirkau porą spurgyčių, papusryčiaujam ir keliaujame prie darbų. Kągi, bičiuliai, atėjo pietų metas, štai 13:20, panašiai va taip, šiandien aš pietauju, turiu kalakutienos, perlinių kropų išsiviriau, tokių vat saloto pomidorų, pasidariau porą bananų atsigerti, čianais yra paprastas vanduo su tais šnipščiančiam tabletėm, kur vitaminai yra, tai va. O štai tokį vaizdą aš matau pietaudamas. Na kągi, pietai suvalgyti, dabar šiek tiek papasakosiu, ką mes čia veikiame. Jau čia esame 2 dieną, vakar atvažiavę krovėme viską su savo kranu, kuri buvome pasikabinę, nežinau, vat, ar aš teisingai rodo ar ne, bet vat, ten yra toks išsikišimas. Ant jo pakabinome tokį kraną, kaip telferį, ir viską susikėlėme po aukštus į kiekvieną vat, tokį balkoną. O šiandien mes montuojame vat, tokius vaporankius. Štai jie yra iš 3 dalių sujungti. Viena dalis, antra ir trečia. Ir vat, tokių balkonų yra iš viso 18 vienetų. Tai vat šiandien planuojame mes visus šitos vat sumontuoti laikiklius, tik tais pritrūkome ankerio, tai tik tais išgrėžėme dabar skiles, rytoj atvažiuos, jau galės atvažiuoti nebe 4 žmonės, kaip šiandien atvažiavę esame, o 2 žmonės. Ir jau sukals ankerius, jos suverš, nuvalys, nušluostis porankius ir galės priduoti darbą. Tai va, šiandien toks vat ne visai paprastas, bet ir nelabai sudėtingas darbas. Jeigu ką nors įdomaus dar pamatysiu čia statybvietėje, būtinai pafilmuosiu apart televizijos bokšto, tai štai tokie vaizdai atsiveria. Kažkas per pietus dirba, šiek tiek triukšmauja, girdite, ne? O aš vat balkonė čia nais, vat taip pavalgiau. Labai fainai, iš tikrųjų griname ore, nors šiandien oras prastas, norėjau šiandien dar su dviračiu kur nors išvažiuoti, bet panašu, kad šiandien visą dieną vis, dangus labai apsiniaukia. Na kągi, bičiuliai, 5 valandos vakaro, žygiuoju namo iš firmos, jau grįžome. Labai gaila, kad negalėjau parodyti viso proceso, kaip mes tenais viską surinkinėjom. Bet va dabar nuotraukoje matote, kaip atrodo balkonas, kur dar nesumontuoti turėklai. Ten matote, vat, dabar rodiklė pažymėtas yra vadinamas fostenas, toks kojukas, ant kurio statomas turėklas, toliau ant to fosteno uždedamas svarmo, tokia nemaža gyra, tai 50 kg svorio. Tai va, tokia gyra uždedama, iš abiejų pusių vieno vat, to turėklo uždedamos tos gyros su, kartu vat, su tais laikykliais fostenais. Ir tada jau tie fostenai turi reguliavimo tokius varžtus, kuriuos pasukus galima pakelti į viršų arba nuleisti žemyn vieną ar kitą galą. Ir tada su lazerio pagalba, kurį irgi vat matote nuotraukoje, ir reguliuojamas aukštis. Aukštis ir niveliuojamas. Padaroma taip, kad būtų nulinis lygis. Aišku, tą galima būtų atlikti Wasserwagen pagalba, dabar net nežinau kaip lietuviškai lygio pagalba, bet lazeriu žinoma tai tiksliau gaunasi, nes mūsų lazeris yra ganėtinai neblogas toks tom, kad turi indikacinė tokia panelė, kurią nunešus į vietą, kurią nori pamatuoti, ten jinai pati gaudo lazerį ir parodo kur reikia, ar į viršų ar į apačią važiuoti. Tai va, žodžiu, va taip mes šiandien sumontavome 13 turėklų iš 18. 2 mes negalėjome sumontuoti, nes buvo sumontuoti
dar pastoliai geriustas vadinamas vokiškai. Tai va, pastolių mes negalime patys savarankiškai ardyti, čia jau taip jau Vokietijoje yra. Jeigu kažkur kažkas yra padaryta, tu negali liesti to, nors ir ten kažkas bus tiesiog sudėta, perkrauti į kitą pusę, reikia, nu, atsiklausti. Ne visada pavyksta atsiklausti, jeigu ten būna kas nors sudėta, mes būna, kad ir perkraustam, bet kol kas labai smarkiai velnių dėl to negavom. Tai va, o diena praėjo labai greitai šiandien, labai daug to darbo buvo ir praktiškai neatsitraukiant, tik tais vat turėjome pusryčius ir pietus, mitagą vadinamą. O su jumis susimatysime sekančiame video.